Sveiki, kur keliaujate? Į mišką grybauti. Eime kartu, robotuk. Kaip čia žalia ir kaip gaiviai kvepia. Oi, kas tai? Tai tik boružėlė, robotuk. Man patinka boružėlės. Tokios gražios tarsi gėlės. Skraido jos tarp augalų, renka amorus nuo jų. Jei jas skriaust kas sugalvos, už save jos pakovos. Paukščiai jei sulest norės, labai greit pasigailės. Tad mylėkit jas, vaikai, ir pakalbinkit švelniai. Boružėlė, boružytė, kaip tau sekasi, mažytė? Boružėlė gyvas padarėlis, vabaliukas. Ar tau ant galvos irgi boružėlė? Tai kepurė. Bet ji tokia pat kaip boružėlė, tik didesnė. Boružėlė ir kepuraitė panašios savo išorinėmis savybėmis. Vienspalvės, abi taškuotos. Bet boružėlė yra gyva, o kepurė negyva. O kaip atskirti, kas yra gyva, o kas ne? Gyvi daiktai turi jiems būdingus 5 požymius. Jie auga, kvėpuoja, juda, maitinasi, dauginasi. O negyvi daiktai šių požymių neturi. Per 8-20 dienų iš kiaušinėlio susidaro vabalo jauniklis, lerva. Vėliau lėliukė. Iš lėliukių išsirita suaugę vabalai. Visa tai trunka ištisus metus. Gyvena dažniausiai 2-3 metus. Kūno šonuose išsidėstę kvėptukai, mažytės angelės, pro kurias boružėlės kvėpuoja. Boružės gali ropoti ir skraidyti. Per sekundę savo sparnais jos sumosuoja net 85 kartus. Boružės visą dieną ėda. Jų maistas – lapiniai amarai. Boružės per dieną suėda iki 50 šių vabzdžių. Lapiniai amarai yra augalų kenkėjai, todėl boružės yra labai naudingos. Patelės ant augalų lapų deda kiaušinėlius. Jie paprastai būna apvalūs kaip rutuliukai. Per savo gyvenimą boružės patelė padeda daugiau kaip 1000 kiaušinėlių. O ką man daryti su boružėle? Atsargiai ją paimk ir padėk ant kokio nors augalo lapelio. Ten ji bus saugi. Boružėlės priešai, paukščiai, vorai, jos vengia, nes iškilus grėsmiai vabalėlis ginasi, purkšdamas geltoną dvokiantį bjauraus skonio skystį. Plėšrūnai niekada nepamiršta savo pirmo nemalonaus susidūrimo su boruže, o jos ryški spalva nuolat tai primena. Šitas lapas kažkoks plaukuotas. Tai dilgėlė. Jos stiebai ir lapai apaugę tuščiaviduriais dilginamaisiais plaukeliais, užpildytais nuodinga medžiaga. Prisilietus plaukelis įsminga į odą, nulūžta ir deginantis jo turinys išsilieja į žaizdelę. Ar dilgėlė irgi gyva? Taip, dilgėlė, kaip ir visi augalai, gyva, nes turi visus gyviems organizmams būdingus požymius. Auga, kvėpuoja, juda, maitinasi, dauginasi. O šitas akmuo irgi gyvas? Akmuo priklauso prie negyvosios gamtos kūrinių. Jis yra negyvas, nes... Žinau. Jie neauga, nejuda, nekvėpuoja, nesimaitina, nesidaugina. Sniegui nutirpus, saulei pašildžius žemę, dilgėlė greit atbunda ir daigina pirmus ūglius. Tai daugiametis žolinis augalas. Auga patvoriuose, miškuose, krūmuose, drėgnose dirvose. Kvėpuoja pro angeles, esančias visame augalo paviršiuje ir šaknimis. Stiebas augdamas juda aukštyn, šaknys žemyn, lapai į šonus. Maitinasi maisto medžiagomis, kurias siurbia per šaknis. Jo šaknys įsiskverbia į šalia augančių medžių šaknis. Tokiu būdu baravykas gauna jam reikalingų medžiagų. Dauginasi šaknimis ir sėklomis. Kas tai? Tai pelėdžiukai. 2 išdykę pelėdžiukai, didžiaakiai nedidukai. Šokinėja tarp šakų, dar silpni sparneliai jų. Tuoj atskris mama ir tėtis, pamaitins jie vaikelius. Reikia augti jiems, stiprėti, kurti savo namelius. Pelėda yra paukštis. Kaip ir visi paukščiai, ji yra gyva. Iš kiaušinių išsiritę paukščiukai lizde išbūna 3-6 savaitės. Jaunikliai išsirita su pūkiniu apdaru, o vėliau jiems išauga plunksnos.
Laikui bėgant, mažyliai ima plazdenti tarp šakų ir taip mokytis skraidyti. Pakankamai sutvirtėję, išmoksta savarankiškai skraidyti ir medžioti. Pelėdos, kaip ir kiti paukščiai, turi 2 pagrindinius kvėpavimo organus – nedidelius plaučius ir oro maišus. Paukščiui įkvepiant, oras patenka tiesiai į šios oro maišus, o iškvepiant į plaučius. Pelėdos yra labai judrios, tačiau žeme vaikšto nevikriai. Skrenda lėtai ir tik per tolimesnius skrydžius pakyla į didesnį aukštį. Skraido labai tyliai, nes turi purias, minkštas plunksnas. Minta pelėmis, vabzdžiais, rečiau paukščiais, kai kurios rūšys netgi gaudo žuvis. Pelėdos medžioja naktį, kai kiti paukščiai jau miega. Turi puikią regą ir labai gerą klausą, todėl naktį lengvai randa maisto. Deda 3-5 apvalius, beveik rutulio formos kiaušinius. Patelė juos peri 25-35 dienas. Iš kiaušinių išsirita paukščiukai. Atsargiai, pelėdžiukai, tik nenukriskit, dar vilkas pagaus. Vilkas? Kas yra vilkas? Vilkas yra gyvūnas. Jis yra gyvas, nes turi visus 5 gyviems organizmams būdingus požymius. Jauniklius motina žindo maždaug 10 savaičių. Paskui jaunesni vilkai ir motina pradeda juos maitinti atryta mėsa. Vilkiukai pradeda medžioti 1 metų, kai jiems išdygsta visi dantys, o suaugusiais tampa tik 3 gyvenimo metais. Tada palieka savo šeimą ir iškeliauja ieškoti gyvenimo draugo, kito vilko arba vilkės. Šie žvėrys dažniausiai gyvena 4-6 metus. Vilko kvėpavimo sistema tokia pati kaip žmogaus. Per nosį įkvėptas oras patenka į plaučius, kur yra pasisavinamas deguonis. Ir iš čia bėgančio vilko žingsnis panašus į žmogaus, apie 60-80 cm. Koja stato taip, kad užpakalinė tiksliai pataikytų į priekinės pėdsaką. Kai vilkas juda lėtai, jo žingsniai yra daug mažesni. Minta beveik viskuo, ką pagauna, nuo pelės iki briedžio. Jei maisto mažai, neatsisako vabzdžių ir uogų. Medžioja dažniausiai naktį. Vilkui reikia maždaug 2 kg mėsos per dieną. Jie vadinami miško sanitarais, nes daugiausia medžioja senus ar ligotus gyvūnus. Vilko patelė atsiveda nuo 3 iki 9 jauniklių. Jauniklius prižiūri ir jais rūpinasi abu tėvai. O vilkas laipioja medžiais? Ar pelėdžiukai tikrai saugus tarp medžio šakų? Vilkas į medžius nelipa. Šito ąžuolo šakose pelėdžiukai tikrai saugus. Beje, po šiais medžiais kartais auga baravykai. Pažiūrėkime, nes mūsų kraitelė vis dar tuščia. Ąžuolas geriau auga derlingame ir gana drėgname dirvožemyje. Auga labai lėtai. Užauga iki 30-35 metrų aukščio. Ąžuolai ilgaamžiai medžiai, gyvena 500 000 metų. Kvėpuoja lapais ir šaknų paviršiumi. Visas judėti negali, juda atskiros dalis. Kamienas auga aukštyn, šaknys žemyn, šakos į šonus. Juda labai lėtai, todėl mes to nepastebime. Šaknimis siurbia iš dirvožemio reikalingas medžiagas. Dauginasi gilėmis, gilės išnešioja gyvūnai. Dauginasi ir šaknų ataugomis, kai iš šaknies išauga naujas daigelis. Žiūrėkit, baravykas. Ir koks didelis. Baravykas didelis, bet palyginti su ąžuolu jis toks mažas. Taip, palyginti su ąžuolu baravykas mažas, bet palyginti su boružėle jis didelis. Teisingai. O baravykas gyvas? Taip. Vadinasi, jis auga, maitinasi, dauginasi, juda ir kvėpuoja. Baravykui užaugti reikia kelių mėnesių. Auga birželio, lapkričio mėnesiais įvairiuose miškuose po pušimis, eglėmis, ąžuolais, beržais. Daugiausia randama rugpjūtį ir rugsėjį. Grybas yra purus, turi daug oro tarpų, kvėpuoja visų paviršiumi. Baravykas visas negali judėti, todėl juda jo dalis. Šie judesiai yra lėti, todėl jie beveik nepastebimi.
Grybai reaguoja į saulės šviesą, drėgmę, temperatūrą ir juda link tos vietos, kurioje jiems geriau daugintis. Maitinasi maisto medžiagomis, kurias siurbia per šaknis. Jo šaknys įsiskverbia į šalia augančių medžių šaknis. Tokiu būdu baravykas gauna jam reikalingų medžiagų. Grybai dauginasi sporomis. Jų kepurėlėse yra milijardai sporų, krintančių ant žemės kelias dienas, kartais net savaitės. Vėjas, vanduo, paukščiai, vabzdžiai, žvėris ir žmogus jas išplatina. Spora, patekusi į palankias sąlygas, sudygsta. Aš žinau gražią lietuvių pasaką apie ąžuolą ir baravyką. Norite išgirsti? Taip, labai. Ąžuolas ir baravykas. Kartą vienas baravykas anksti rytą išdygo po ąžuolų, apsidairė ir sušuko: Ąžuole, ąžuole, pasitrauk į šalį, nes tuoj tave augdamas išversiu. Ąžuolas nusijuokė ir atsakė: palauk ligi rytdienos, tada pasitrauksiu. Baravykas ėmė sparčiai augti. Augo ir iki vakaro išaugo kaip kepurė. Ąžuolas net pabūgo. Anksti rytą ąžuolas pažiūrėjo į baravyką, o tam jau ant akių užsmukusi kepurė. Gal man dabar pasitraukti? Juokais paklausė ąžuolas. Ne, atsakė baravykas visai nuliūdęs. Gali sau būti, man jau galvoje ūžia. Baravykas ant šono pakrypo ir sudribo, o ąžuolas augo kaip augęs. Kokia graži pasaka. Bet jau laikas rauti baravyką, dėti į kraitelę ir keliauti namo. O kraitelė irgi gyva. Ne, kraitelė priklauso prie negyvų daiktų. Kaip buvo įdomu ir kiek daug aš šiandien sužinojau. Daiktai gali būti gyvi ir negyvi. Gyvi yra augalai, gyvūnai ir grybai. Negyvi kepurė, akmuo, kraitelė. Gyvi daiktai turi 5 jiems būdingus požymius. Auga, kvėpuoja, juda, maitinasi ir dauginasi. Puiku.